Gaisras dega studentų bendrabutis. Laksto gaisrininkai iš langos, kopėčios kažkokius dūmų pilna ir brigadininkas gaisrininkų įbėga į vieną kambarį, o ten jo vienas iš gaisrininkų studentė. Dulkina tą. Arūnai, ką tu darai, čia gelbėti visus reikia, nu tai aš va ir gelbėjau merginą. Kokia mergina, nu jinai be sąmonės gulėjo, nu dūmų matyt, aš dirbtinį kvėpavimą jai. Koks, ble, dirbtinis kvėpavimas, iš burnos į burną reikia daryti. Nu tai aš pradėjau iš burnos į burną, o po to kažkaip automatiškai, va, reikia pabaigti dabar.